Kokia biškelė neaukstasi. Iš ryto išvariau su pilna atminties sena kamera. Tai dabar per pietus atlaisvinau biškelį. Galima įsijungti, pašnekėt. Tai va, tokia apsiniaukus, bet šiandien liktai per kūnėje be lietaus. Vakar išbandžiau maudynę žaliuosiuose, atidariau sezoną, tai galvoju, reiks šiandien vėl lėkti po darbo. Turėtų būti smagu. Krizit biškelinės, dušnekas be lėkoks. Skubu, aš labai taip skubu. Turbūt matos. Žiauriai daug policijos, tai ne visur landu tarp mašinų. Čia va vėl yra prie šviesoforo policija prieki, tai nu, nesiryštu aš tokiose vietose tada lys tarp maškio. Vau, kur tu čia važiuoji autobusas?
man dabar į tokią eilę stotis, nes policija yra. Ar ne abidna biškelį? Principai yra principai. Eikti šikt, ar nepravažiuosim, ar važiuojam, važiuojam, važiuojam. Eikti šikt, nu. Man tada tave reikia iš principo važiuot. Siaube, kai prastai vairuoja. Žodžiu, varau vėl švakar, vakar buvau, šiandien vėl varau prie žalių ežerų. Trumpam įkristų vandenį, nes turiu vėliau šiek tiek darbų. Reiks spėt prasisukt, kol šita lagūna, meganė, ar kas ten bebūtų, klionkė, norės suktis. Įdomu, užsidegs ir šitiem žalia dar to pačio, ne? Ne, nors tiek. Kai gerai. Prasipūsti. Prasipūsti. Lada. Baltarusiška lada. Ir sustoja visiškai nei tema. Klaudės. Kam jau geras oras. Nustatyta visur. Nu, tikrai nėra jokių dviračių takų čia. Kuriais galėtų važiuoti. Eina savo, kas čia daras. O aš galvojau, ramiai iššoks nusimaudyti. Visi po 8 varo, kai jau nemokamas parkingas. Čia netilps, jau čia išvažiuot blendamą. Baltukas apsisakinė, policija dar per varą. Shit. Aš jau matau, kad reikia trauktis į šoną. Traukis žetuką į šoną.
plačiai labai. Namuose gal rasi kur namest. Ar čia reikėjo kur nors, bet lamba visi žvirai. Galėčiau vos ne kur nors dar arčiau įvaryti. Užstatę. Ir ten, kurį važiavau, dabar reikės kažkaip suktis iš padėties motrolerius, kaip ir pravažiavo, tai turbūt ir aš spėsiu. Pralysiu tenai, bet maža ką. O, bamsas išvažiuoja. Reik varyt, kol nieks neužkišo. Kaip gerai, kad jisai išvažiavo. Kas tenai darus? Eina savo. Ženklas negalima statyti, vis tiek pristatyti, milikė. Nu, eik tu šiknuom, blamba posūkiu, negalėtum. Rodu. Gerai, kad šiltas vakaras, galima šlapiais plaukais aulėkti. Net tas vėjas atrodo šiltas. Neįsivizuoju, kada jau čia uždega žalio rodiklio, tai reikia nepražiopštum. Kad nebūtų to fail. Fail. Jaučiu kartu su tiesiai pažvenčiu. Ai, ne. Okei. Mes gaunam pirmiau, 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 pirmiau. Opa. Blamba šlapia biškelio dar. Senai čia važiavau. Ai, vakar buvau čia Norfoj po maudinių. Ir sufeilinau, vėl nusukau aš į kitą pusę link Fabuelio. Man žiauru yra, kol aš nepabuvosiu kiekvienoje vietoje, tol aš nesuvoksiu, kad blamba laima, jau tu gyveni Žirmūnuose. Tau nereikia tenai važiuoti į kitą pusę. Šitas labai kvailas žiedas, jis tokia mini dydžia, kad nervuoja. Nors dabar gal jisai dar sumažintas, jis sumažintas patogiau,
Aš kažkaip vakar važiavau iš kitos pusės, ne vakar, kad tam mes čia važiavom, per Jonines važiavom šituo žiedu. Tai iš kitos pusės varėm, tai nepatiko. Čia ką, laukia atidarymo, vis kokį naują monetėlį iš vakaro atsisėdo savo eilę. Eikti savo. Nu, jau ir vėsoka biškelį. Bet čia man iki 5 minučių kelio. Ne, kokia porą minučių kelio man čia. Sustoju šilką. Važiuojant, ne. Ja, maudynės galėtų tapti tradiciją, bet į toks geras oras, tai reik varyti dar vėliau, prieš pats įtemstant. Aišku, jau nebėra tada taip šilta, bet kad ten grūstis prie tų žmonių, nu, nėra smagu. Nu, ku, žiūri, gražus vakaras. Aš negaliu nueiti miegot normaliai. Man reikia kažkur dar varyti, pasipastyti. Užsimetu kožą ir trasą. Lamba, kaip fainai, gaivu yra, ne šalta, ne karšta, toks idealus, ideali temperatūra. Kaip Pilaitėje matosi. Ne, man reikia tiesiai. Išėjau sankryžas. Pasisėdėjau, dabar yra be 22.
lėkiu dar biškelį pasijudinti kažkur. Reikėjo, kad man įjungtų žalį.